Jei mėgstate gaminti, virtuvė bus vieta, kurioje lankysitės itin dažnai. Virtuvės baldai vieni sudėtingiausių baldų. Jie turi būti ne tik gražūs, bet ir funkcionalūs, ergonomiški ir žinoma ilgaamžiai. Jais naudositės kiekvieną dieną, todėl kokybė, renkantis virtuvės baldus, yra labai svarbus faktorius, kuris nulems visos virtuvės funkcionalumą. Taigi šiandien pakalbėkime apie virtuvės baldų kokybę. Į ką reikia atkreipti dėmesį, ką būtina žinoti prieš renkantis virtuvės baldus. Planuojant modernų interjerą, rekomenduojame rinktis baldus pagamintus iš laminuotos drožlių plokštės arba dažytos dulkių plokštės. Šie paviršiai yra lygūs, turi itin platų spalvų pasirinkimą, gali būti tiek blizgus, tiek matiniai, o tai labai puikiai dera su moderniu interjeru. Jeigu interjeras yra klasikinis ar Provanso stiliaus, nesuklysite pasirinkę baldus iš medžio masyvo. Medžio masyvas gali būti sendinamas, gali būti patinuojamas. Čia taip pat puikiai dera ir baldai pagaminti iš dažytos dulkių plokštės, nes ši plokštė naudojama gaminant dureles su remeliu, karnizus, taip pat kitas detalės, kurios yra būdingos klasikiniam stiliui. Prie šio stiliaus puikiai dera keramikinės plytelės, sendintos bronzos rankenėlės ar mediniai stalviršiai. Ieškantiems praktiško, neteplaus ir atsparaus varianto visada siūlome rinktis baldus pagamintus iš laminuotos drožlių plokštės. Būtent ši plokštė yra itin atspari mechaniniams pažeidimams, kurių pasitaiko išties daug, kada mažieji pradeda savarankiškai žaisti. Drąsesniems žmonėms galime pasiūlyti ir baldus su stiklo durelėmis, nes stiklas itin lengvai valomas, o jeigu renkatės ir šviesias spalvas, tuomet tiesiog nesimato dėmių. Jeigu renkatės kitas medžiagas, nenorite nei stiklo, nei laminato, tuomet siūlyčiau atkreipti dėmesį į spalvas. Kuo tamsesnė spalva, tuo labiau matosi dėmės ir piršto antspaudai. Tad šviesios spalvos baldai šiuo atveju tinka labiausiai. Šiuo metu itin populiarus industrinis stilius, kur vyrauja baltos, pilkos, juodos spalvos, natūralūs paviršiai, tokie kaip betonas, plytos, metalas ar medis. Taip pat labai populiaru derinti tradicinės medžiagas su netradicinėmis. Tarkim, virtuvėje neretai yra naudojamas veidrodis, kuris pats iš savęs tokiame kambaryje yra gan netikėtas sprendimas, bet tuo pačiu jisai ir praplečia erdvę vizualiai. Kita tendencija, kuri pastebima tiek baldų gamintojų tarpe, tiek galbūt ir daugelėje kitų sričių, yra ekologija. Tiek gamintojai, tiek ir klientai neretai ieško natūralių paviršių. Tai gali būti ir akmuo, ir betonas, gali būti stiklas. Todėl čia klientai su gamintojais jau randa susikalbėjimą ir dažnai naudojamos šios medžiagos, netgi dažyti baldai yra dažomi vandens pagrindo dažais. O plokštės, kurios savo sandara galbūt nėra ekologiškos, tai yra laminatas, bet jos taip tikroviškai atkartoja medžio paviršius, kad neprofesionalų jau yra sunku atskirti, kur yra medis, o kur yra plastikas. Virtuvė, kuri yra viename kambaryje su svetaine, dažnai tampa netgi nebepanaši į virtuvę. Aukšti spintelių blokai, netikėtos medžiagos, tokios kaip veidrodis, ar formos, kurios yra labiau būdingos svetainės baldams, visa tai yra puikūs sprendimai būtent tokiai virtuviai. Jeigu kalbėtume apie medžiagas, čia siūlyčiau rinktis tokias medžiagas, kurios jau yra interjere. Tarkim, baldai pagaminti iš dažytos dulkių plokštės, kurios spalva yra tokia pat kaip sienų spalva. Arba baldai pagaminti iš tokių medžiagų, kurios jau yra naudojamos kitose balduose. Kad dėmesio neblaškytų nereikalingos detalės, baldai turėtų būti gan paprasti, buitinė technika integruota, rankenėlės užmaskuotos, spintelės iki pat lubų. Kalbant apie minimalistinę virtuvę, labai aktualu yra rankenėlės. Todėl žmonės dažnai renkasi baldus atidaromus nuo paspaudimo arba valdomus elektra. Nors vizualiai baldai yra minimalistiniai, siūlyčiau atkreipti dėmesį į vidaus įrangą, kuri neturėtų būti paprasta ar prasta. Čia svarbu atkreipti dėmesį į ergonomišką sandėliavimą, patogius mechanizmus bei apšvietimą. Stalviršių pasirinkimas šiuo metu išties labai platus. Gamintojai siūlo begalę įvairiausių stalviršių, todėl norint jį pasirinkti, visų pirma apspręskite tokį klausimą, kiek pinigų galite tam skirti ir koks yra interjero stilius. Jeigu planuojate modernų interjerą, rinkitės stalviršį, kuris yra itin plonas, monolitinis aukšto slėgio laminatas, dar kitaip vadinamas Compact HPL. Jeigu planuojate klasikinį interjerą,
Niekada nesuklysite pasirinkę ilgaamžišką stalviršį, tokį kaip granitas, marmuras ar dirbtinis akmuo, kuris taip pat tinka ir prie modernaus interjero, ne tik prie klasikinių. Paskutiniu metu itin populiarus ir medžio masyvo stalviršis. Jis nėra itin atsparus drėgmei ar įbrėžimams, tačiau jis suteikia jaukumo ir iš tiesų yra viena iš mados tendencijų puošiant virtuvės saleles.